Matijas! Nežymėta! Judam į priekį. Aaaa, jop, tvoj, mat, atgal, atgal! Koks skonis benzino? Mano mielas jaunimas, malonu jums matyti šiandieną, kas jūs rinkat. Gabrielė, kaip tau pas mamą buvo susitikimas? Oi, pasilga manęs labai mamą. A, džiugu tada. Tiesiog tobulai pabuvom. Džiugu, civili, kaip tau grįžai iš Kolumbijos, mačiau, irgi privežė kokainą, gerai, verslas pabiškį juda, vėl atsigaunam. Nu, tiksliau, buvai išskridęs, grįžai, blemo, čia skridiniai, net nebesigaudau, žinai, kas vyksta, skrindi pirmyn, atgal. Eivi, tu ką nuveiki pastarąją savaitę? Tai, kaip ir nelabai ką nuveiki. Porą mašinų savo pardavau, va. Gerai, pasirūpinai visą kokainą, kurį buvau davusi į Los Santoso prekėjams. Tikrai, tikrai taip. Puiku, mėlis. Gabrielė, aš tavęs noriu vieną dalyką paklausti. Nes buvai vis tik išvykus, negavom šansų normaliai dėl to pakalbėti. Kaip tam kalėjime vis dėlto visi reikalai buvo? Žiauri baisu, ten iš tikrųjų pirmom dienom buvo, nes kai aš iš ligoninės grįžau, nes kai kažkas man per galvą voštelėjo skaudžiai. Civili? Su savo lėktuvo sparnu. Čia buvo taip, kad į savo kambarį, nežinau, kaip sakyt, tiesiog kamerą. Vietą paskyrė, kamerą, nu. Kamerą. Paskyrė mane ir buvo toks žmogelis, kuris buvo, turėjo didelę bylą ir perybiškę ir pati nukentėjau. Buvo visokių, žinai, prievartavimų, mušimų. Tave? Taip. Tave? Čia pareigūnas taip? Jo. Pareigūnas? Oh my god. Nes jis visą laik praeidavo pro mano kamerą. Ir užsukdavo aišką. Ir niekas nieko dėl to nedarė? Niekas nieko? Visiems ten buvo dzin. Eivi, tu buvai dvi savaitės su jo kalėjime. Aš suprantu, kad jinai du mėnesį prabuvo be du, tai vis tiek buvai dvi savaitės. Ar taip tęsiasi ir kai Eivis buvo? Ten viskas tęsiasi, kad tu matytum, aš nieko negalėjau padaryti, užrakindavo kamerą ten. Ir sakydavo, sėdi tyliai ramiai. Kodėl man niekas anksčiau dar nesakė? Gabrielė, mes... Grasindavo ten, koks ten jo vardas. Ei, čia yra mūsų... Koks ten vardas? Liudas, man atrodo, kažkas tokio. Koks vardas? Liudas kas? Liudas Vasaris. Liudas Vasaris. Gerai, dabar klausykime. Jo, kažkas tokio ten. Aš noriu, kad jis būtų negyvas. Jis tai, ką padarė su jumis, negali gyventi. Čia yra mūsų miestas, mes jį valdom. Mes valdom šitą miestą. Tai aišku. Būtent, visas, tada aš nežinau, važiuojam tada iki komisariato, vyrai. Ir moteris. Daugiau sunku sakyti, ir moteris. Važiuojam iki komisariato. Pasimkit pistoletus. Judam tada. Ką nors. Turips. Ne, ten eini, ten stogas. Ten stogas, kur tu eini? Kur jūs eina, ten stogas, po velnių. Mes. Tai, aš jau pastebėjau, kad mes čia biškį išėjom. Pasivaikščiom. Jo, oro patikrė. Jėga, aš su savo apranga šiandienas. Kur jie yra, kur jie nuėjo, nesprantu. Mes čia ateinam. Gerai. Nepanikokit. Nauja vieta yra. Gabrielė, gal pas mane tada sėsk. Pakalbėsim dar biškį. Gerai, sėdžiu. Imki, ausinukus, įsidėkite į raciją, prisijungiam. Gerai. Jo. Puikiausiai. Puikiai. Važiuojam tada iki komisariato, išsiaiškinkim lokaciją jų. Ką tu čia... Kas čia dabar? Tai čia kažkas sprogus. O, eik tu šiek slysta, nors žieminės padangas normalios atrodo. Daug prisnega. O, reikėtų dar mums užsukti pakeliui, kai važiuosim į degalų. Pravažiuojam pro degalinę. Ok. Labai nelikim nešio daug kamerų. Jo. Tarp kitko, reiktų įsilaužti sistemą, pasižiūrėti, kur tos kameros, kaip tiksliau kokį vaizdą apie ma. Gal yra dar kitokių kamerų. Nu, suprantat, ką noriu pasakyti. Jo. Jezu, Gabrielė, žuoju tau dičiulę. Net nežinau. Susitiksim, mes pasižiūrėjom. Reikės fiškį pamokyti. Vyrai stabdo. Už ką įtoma? Nežinau, ir mane gali atpažinti. Aš nenuleisiu langą. Aš vos biškutį pradarysiu langą, nesakysiu sergu. Nes jeigu jūs atpažins mane, vos iš karto mane iš veidą gali atpažinti. Aš su savo... Su rugilė Sky. Visas miestas manis ieško. Šakės. Mašina gerai. Pala, mašina registruota. Asta Kelmana, netikras vardas. Gabrielė, koks tavo? Romena Glaviora.
Gerai, Dživeganas registruotas, ačiū Dievui, esu keli. Romera kas? Romena Glavera. Gerai. Kai užsipilsit degalų, palaukit mūsų degaliniai. A, nesuprantu, kodėl jie nėlė. O. Man atrodo, mus sustabdė 100% dėl to nesviršiu greitį. 100%. Sveiki, pareigūnas Jonas. Ar žinote, kodėl jūs sustabdžiau? Neįsivaizduoju, panas Jonas, net kodėl sustabdėt. Galbūt taip, kad greitį viršiu. Jūs virš... Taip, jūs greitį viršijote 25 km. Šiame miestelė leidžiamos greitis yra 50, o jūs važiavote 25. 75. Ai, o koks sakėt leistinas šičia? 50. Ai, 50, 75. Jezu, atsiprašau, ne, pasipiau, užsikalbėjau va, su drauge biškėlį, žinot. Ir atsiprašau, kad langą netidarau, tik biškėlį prasidariau, nes žinokit, peršalus esu, žinokit, labai nenoriu šaltą vėją į save leisti. Jo, galiu. Aš esu Asta Keli būsiu. Ačiū, tuoj palaukite. Prašau. Vau. Wow. Gerai, ką neprašė, nuleiskit langą, prašau, panelė. Noriu pamatyti jūsų veidą. Sorry, nematysiu, nes jeigu pamatysite, aš turėsiu spausti ant pedalą iki dugno. O tada jau šakės. Tai va, būtent. Nepaės. Justinai, Eivi, jūsų situacija? Degaliniai laukim. Gucci. Mūsų situacija dar nežinoma, mes stovim. Neviršykit greičio, nes iš karto stabdė mums. Aš net nemačiau jo. Na, aš kaip aš galiu matyti, nes nežymėto mašiną važiuoju. Ok, ateina. Tikiuosi, susituksim su kokiu įspėjimu, o ne bauda. Arba iš vis be nieko, tiesiog kad maloniai bendravim. Na, pareigūne? Štai jūsų dokumentai, taip žiūrėkit. Aš jums duodu įspėjimą, o kitą kartą, žinot, gausite baudą. Tai kur važiuojate? Ai, važiuojam, iš tiesų net nežinau, kur važiuojam. Mes su draugė susitikom, atvyko pas mane iki namus, mes galvom, gal važiuosim išgerti. Proga ta, kad parskrido iš tolimosios Kalifornijos. Žinot, kelionės buvo išvykus. Visai tai... mėnesį, žiūrėkit, mėnesį nemačiau draugės, tai jis dėl to, kad netripėdėmės į spidometrą. Taip, suprantama. Tai, jo, gero kelio, sėkmės. Ačiū ir jums, Varyūne. Geros naktinės kažko. Gerai, mes pravažiuojam jau, paleido mumis. Būsiu prie degalinės, už 3, 2, 1, mes degaliniai, pilame degalus. Kim. Jūs, matau jums gerai. Siūlau visiems neiti komisariatą, nes žinot, kas gali būt. Įsiduokit visą bandą, nueitumėm. Ir aš labai tikiuosi, gal komisariatą niekada mus važiuojam. Neviršykit tik greičio. Yra policijos mašinų komisariate, bet nežinau, ar yra pareigūnų tenai. Melsitės, kad nebūtų. Gal tiesiog pasistatė. Gal tiesiog pasistatė. Yra. Susparkuokit. Yra. Su ginklu. Oh, wow. Palikit. Palaukit, aš negaliu eit kalbėti realiai. Žiūrėkit, aš tuoj. Duokit man sekundę. Gabrielė! Pablūdį, lipkite mašiną, jūs durni. Mūsų busų visas... Niekad nepamatė. Gal. Gerai, ką nepamatė, nesvarbu. Gerai. Pasidažysiu lupytas. Tuoj palaukit plaukus, greitai persirišu tada. Persirišu greitai plaukus, užsidėsiu kepurę, gerai? Gerai. Gerai, kaip atrodo, Gabrielė? Nejuokingai? Ne. Bent jau nematys tas. Į ką man kepurė, pasileidau plaukus. Ir nuo sniego kiniai, nesvarbu. Jeigu atpažins, tai šagės, pipiets bus. Labas vakaras, tiksliau, pareigūnė. Sveiki. Turiu jums vieną klausimą, žinokit. Mano vyras, dirba pareigūnas, šį yra, žinot, kaip su tais pareigūnais. Man atrodo, jis mane išdavinėja. Ar galit jūs man patikrinti, ar jis šiandieną iš tikrųjų dirba naktinę pamainą, ar jis nedirba šiandien naktinės pamainos? Galėtumėt patikrinti sistemą? Žinoma. Jo vardas koks yra vardas? Liudas Vasaris, aš būsiu Asta Vasarytė. Nu, Vasarienė, jas. Gerai, palaukit. Bet toj būsiu iš vis Vasarytė, jeigu jis mane išdavinėja su kita. Jeigu meluoja, kad į darbą važiavo. Nes naktis jis dėl to. Jokingai atrodo. Atrodo tamsu, gerai.
Na. Šiuo metu pareigūnas nedirba. Nedirba? Ne. Nedirba. O nežinot, pasižymėjęs, o jis tipo, jis pasižymėjęs pertrauką ar net nebuvo tipo pradėjęs dirbti šiandien? Šiuo metu jo nedarbo diena. Nedarbo diena? Jo. Nedarbo diena, sakot. Žiūrėkit, gal jo kolega kažką žinotų, jo kolegos vardas yra Ramūnas, bet nežinau pavardės, žinokit. Jis, nu jo bent tas kolega, nu, jie kartu mašinai važiuoja, nu žinot kaip būna. Galėtumėt pažiūrėti, ar jisai dirba, aš iš jo informacijos bent jau kažkiek gaučiau. Gerai. Ačiū jums labai. Šiuo metu pareigūnas Ramūnas dirba. Gal galima būtų gauti kažkaip jo lokaciją, norėčiau tik pakalbėti dėl savo vyro. Nu, to prasme, žinot, kokio gali būti moteris, kai... Tik pakalbėti? Tik pakalbėti. Žinot, kokio moteris gali būti supykusi, žilusi, jeigu jo vyras išdavinėja, nes jis išvažiavo į darbą. Liudas išvažiavo į darbą ir jo nėra darbe. Suprantat? Jis man išdavinėja tikrai. Jo, suprantu. O jo kolega tikrai žinos, nes tikrai jis turi pasipasakot va su tokia moterim, su tokia moterim. Nu, pagaunat. Mūsų kolega šiuo metu yra prie Yellow Jacko. Prie Yellow Jacko. Gerai, supratau. Informuokite jį gal, kad mes atvažiuojame. Suprant. Aš atvažiuoju. Gerai, supratau. Gerai, ačiū jums labai, visą gerą. Geros dienos. Ir jums. Vakaras. Geros dienos. Idiotai. Sveiki. Oha. Nu į ką? Absoliutus idiotas. Leiskit man nusimti šitą nesąmonę. Na gyvenime man neteko būti su tokiais... Tai kur judam? Judam iki Yellow Jacko. Okay. Idiotas pasakė. Liudas šiandieną nedirba. Įdomiai. Tai ką padarysiu? Įdomu, ką daro. Mhm, aš labai tikiuosi, jo kolega Ramūnas kažką žinos. Tik neviršyk tik greičio. Nes yra viena nežymėta. Džipas. Čievi. Tako. Važiuom. Plius, atsakau, šitą stebi kameras. Nes mačiau kameras miesto, šičia kameras yra. Prie Yellow Jacko, nesakė. Šičia kamerų nebuvo? Nežinau. Neprisimenu. Lėktas ne, šiaip būtų gerai mum kažkada peržiūrėti sistemą. Mirkės. Šakės! Nežymėta! Vyrai, pravažiuokim, išsiskirsom. Važiuokit jūs, tegu jūs stabdo, tegu jūs... Pravažiuokit, važiuokit lėtai, bet neišsiduokit. Ir mane stabdo. A tu fucking jokauji! No! Oh my god! Blamba, aš taip maniau, viršiam greitai, eilinį kartą. Oh my dar god! Dar kaip tik norėjau sakyt, kad GTR'as nežymėtas yra. Sakyk, kad važiuojam paslidinėti. Ar kažką tokio, žinai, kas su žiemą susijęs. Visi važiuojame į kalnus slidinėti, supratot? Sveiki. Jo, gerai. Labą vakarą, pareigūnė. Kodėl jūs viršinot greitį? Aš tikrai nenorėjau viršyti greitį, iš karto sakau. Aš žinokit... Suprantat, kai jūs važiuojat, ne? Jūs važiuojat. Taip. Ir kai praslysta ratai, ir tada tu paspaudi daugiau, ir tada, tipo, nebėra ledo, tik sniegas, tada normaliai. Aš noriu paklausti, pas jūs priekiniai ar galiniai varo? Visi keturi. Jokių realiai bėdų neturėtų, kaip matau. Bet tai ledas, ponė, ant pačio ledo, tai pradės, aišku, slyst mašina, ne? Reikia palaikyti tokį greitį, kad jums nesnys. Nu, baigit, pareigūnė. Aš labai atsiprašau, aš galvoju, jeigu jūs galvojate, aš norėjau viršyti, aš tikrai norėjau viršyti. Yra žema ir tam tikrai aspektai. Čia mano pirmas kartas vairuojant mašiną žiemą. Teisės jūs laikiau vasarą tik šią. Tai, manau, atleistina galbūt, ne? Labai bent jau tikiuosi. Galiu patikrinti jūs. Jo, drąsiai, mano mašina. Vardas bus... Mašina? Vardas? Asta keli būsiu. Jo, ir dokumentus duokit mašinos. Jo, prašau. Aš žinokit, va, per tarpelį iškišiu, žinokit, nes aš sakau, sergu, tai nenoriu prasišaldyt. Okei. Gabrielė, apsimau kažkokius akinius dakinus. Pabūkit čia. Girdėjai, jam noriu mašiną tikrinti. Pasitengs, kuo greičiau rasti. Taip, aš to irgi užsidėsiu akinius. Užsidėsiu kepurę. Ir tikėkimės net pažins dabar. Uždarysiu langą, blemba. Šakės bus. Nu, blemba, viršim greičiu. Aš nepaklausiu, kokį greičiu važiavau. Aš nemačiau savo spidometrą, kokį greičiu aš važiavau. Aš net nepajautau iš tikrųjų, nes kai... Atrodo, atvažiuoju. Naktis, jis ne.
Atvažiuoji jau, atvažiuoji, ne, šakės pačiump. Du kartus jau sugebėjo sustabdyti. Man atrodo, tiek Ramūnas, man atrodo, jau užvažiavo čia sustabdė, jeigu ten jis pats su kokiu GTR-u patruliavo. Nu, žinai, kaip būna. Eivi, jūs tai, jūsų situacija. Ką tik paleido. Kas sustabdė, toks nežinot? Nepristatė? Nežinau, negirdėjau aš. Neklausė nieko, nes jie nori mūsų mašiną tikrinti. Bent jau okay, tas pareigūnas. Girdit? Jo, girdim. Važiuokit prie jau Lūdžiaką, pasistatykit mašiną ir stovėkit, nieko nedarykit. Mus paleido be baudų, be nieko. Matau jumis, jo, matau. Mane jau antrą kartą šiandien sustabdė, tai aš jau gausiu kokią baudą, nes greičio viršiau. Labai ilgai jisai. Man nerandu savo akinio. Gal matei? Žodžiu, neišlipk iš mašinos, jeigu tikrins. Neišlipk iš mašinos, arba būk nususukus visą laiką. Ai, dar jūsų čia. Kiek matau, jūs ir anksčiau viršėt greit. Ja, aš sakau, man pirmas kartas. Aš tik kas, ponia, aš suprantu, kad man dabar... Ir kiek aš susisiekiau su kitų pareigūnų. Jūs tą patį irgi sakės. Tai aišku, kad tą patį sakau, pirmas kartas žiemoj važiuojant, dar tokią mašiną vairuojant, tai iš jūs aš šakės. Gerai. Ta, kaip tik jums nereikėtų vairuoti, jums reikėtų taksis. Mano tėvas, nupirka tokią mašiną, aš sakau, ne, aš noriu paprastos mažytės mašinytės. Ne, va, imk va mano tačkį ir važiuokim. Sakau, nu blemba, tėvai. Aš manau... Jeigu jūs nesugebat vairuoti bauda, mašiną... Bauda, tai bauda. Nu ką padarys, ponė, nu ką padarys? Ką padarys? Bet bauda nebus dėlėti. Na, gerai. Nu, džiugios kabintių... Neišlipinat, žinot, iš automobilio ir neliepėt man taksą kviestas. Ne. Gerai, tada, ačiū labai. Jau viskas gali važiuot kaip čia? Ja, galit važiuot. Gerai, ačiū labai, viso gero. Gero. Mes apsisuksim čia, nes mes visai kitur važiavom. Gerai. Nereikėjo išlipt, oh my god. Nu, jis sakė, noriu mašiną patikrinti, aš sakau, jo. Ja. Vyri, policijos mašina šičia yra. Čia turbūt gal Ramūno? Užsukam jį Lūdžiaką, jeigu čia sakė. Racija. Jo, girdžiu. Yra du pareigūnai. Manai tai? Čia pareigūnai yra? Jie Lūdžiakė du pareigūnai. Pagal vardus girdėjau Ramūnas ir Liūdis. Gerai, einam į vidų. Išsijungiam racijas dabar. Gal koja kokia, bet mane patė, tai sunkiai žino. Kai iš esteme pareigūnai. Gyvačiok? Biliardą sužaisim. Oi, čia tik gyvačiok, davai judom vieną. O ne, labas čia vakaras. Rūkylės. Puuu! O matėjai, žek. O ne. Pareigūnas, matau mane, atpažįstat ką? Rankas aukštyn abu. Abu. Netikėtukas. Pareigūnai, dispečeriai. Ei, racija išjungi. Išjungi. Išmeti raciją, abu išmetat racijas, abu. Išmetat racijas. Išmetat? Puikiai. Gerai, dabar visi sekat mus abu. Surakinkit juos abu. Ana irgi surakinkit. Greitai. Surakinkit šitą. Ateik. Surakinkit kažkas šitą iš nugaros. Gerai. Viskas. Sekat. Einat, bėgat. Paskui mumis bėgat. Bėgat. Judam į priekį. Aaaa, joptvai, mat, atgal! Atgal, atbėga čia, tu, jūs abu atgal čia atbėgat, parbėga čia atgal. Na šaudyk, mes galim mirt. Pareigūnai turi mykaitų, pasitraukia dabar, pareigūnai turi mykaitų, atsitraukia dabar visi arba ištašinsiu visus galas. Kiek turit įkaitų? Du įkaitus ir dar jūsų pareigūnus, Liuda ir Ramūna. Jūs labai greit norite susitart, matau, ne? Aš noriu susitart, pasišalini tu iš čia, mes įlipam į mašinas, išvažiuojam viskas, laimingai. Kodėl jūs rėkiat? Gan susitar. Iš kur jūs atsirbūt, ką susitarsim? Nežinai iš čia tu. Žiūrėk, mes susitarsim. Tau, kad jūs norit šaibų. Mes gan susitar. Ei, šaibos, va tai mirės, mė, aš nenoriu šaibų. Aš noriu vieno jūsų pareigūno, kuris man gali padėti. Žiūrėkit. Kas jų darysit? Jūs taip negalim susitar. Pareigūnė, tik ką jums padarėt jums? Klausykit, ponas. Jūs atsitraukėt abu, paleidžiam vieną įkaitą. Iki tol, kol jūs pasiema tada įkaitą ir tada paleidžiam antrą įkaitą. Kai mes išvažiuosim iš čia, paleidžiam antrą įkaitą. Supratot? Supratot? Ar čia tikrai, jūs nemeluojat? Aš nemeluoju. Vos kai jūs atsitrauksit, pamatysit vienas įkaitas iš šiais pro duris. Sutariam taip. Žiūrėkit. Klausau. Taip, jūs vieną pareigūną paliekate Yellow Jack'e, o kitą galite išsivesti, bet jį po to paleidžiate.
Vieną paliekate, o vieną išsivežate. Aš noriu, kad jisai eitų kol kas su mumis, kad aš tikrai užtvirtinčiau jūsų pasitraukimą. Iš čia. Žiūrėkit, bus vienas pareigūnas su jumis, jau jūsų įkaitu, o kitą paleidžiate Yellow Jacket. Mūsų yra keturi. Bet kurį iš jų galit jūs netyčia nušaut. Aš noriu turėti bent jau kažkokį šildą kaip du. Aš jums duodu žodį, paleisiu iš karto. Aš jums duodu žodį. O kai aš duodu žodį, aš duodu žodį. Tai vat, patraukit pareigūnai, atsitraukit, prašau. Matot kaip šitą panelė, kas būsite tada, jeigu duodate žodį? Rugelė Sky. Prisimink šitą vardą visam gyvenimui, nors nebijoju, kad jį žinai visą gyvenimą. Savo tašalo košmaras realiai esu. Galvoj, dėl to langą norėjau tau daryti, atsimenu šitą šlikštynę. Gerai. Turim susitarimą kažkokį tai? Neturim susitarimo. Sutariam, taip, mes pasitraukime mažiausiai 5 kvartalus, jūs paliekate pareigūną Yellow Jacket ir galite ramiai išvažiuoti. Mes pažadame pasitraukti kuo toliau, bet jūs gerai, paliekate sutariam, vieną pareigūną Yellow Jacket. Sutariam, tada viskas, atsitraukit. Šlikštynės, kuris iš jūsų liudas esat? Kuris iš jūsų liudas? Šitas? Bekinių. Bekinių, gerai. Liudai, vat. Prisimeni Gabrielę. Aš nebijau, kad jie prisimeni. Šlikštynė. Atsimeni mane? Kuo sukės? Gerai, visi lauką. Absoliučiai visi. Visi pareigūnai. Bėgat į mašinas. Nušaukit. Bėgat į mašinas. Gabrielė pas mane. Liuda irgi pas mane. Liudas pas mane sėda kažkoks tai. Ana pasiema čia. Važiuot paskui mane. Įsijungiam racijas. Girdit? Ja. Taip. Gerai, jo, girdim. Matėt, kur nuvažiavau? Nevažiuokit pro pagrindinį šeimą. Jau vėl. Turbūt 100% nežymėto stovi. Kur vežat mane? Matėt, kur nuvažiavom mes? Ne. Pamatysi. Kur susitinkam? Tau reik važiuokit 68 keliu. Kur single player yra tvarkykla vienintelė sendi šori, žinai? Jo. Šitos kelionės ilgosios. Tai jie sakė, atsitraukė per 5 kvartalus, tik mus seka audinė dabar. Su šiturėliais. Mus, ne jūs, bet mus. Okei, mes tada saugiai esam. Čia žinokit, nepatinka. Mes už kalėjimo pavažiavom, nusukom į kelią. Žinot jis tą kelią, kur yra... Kaip jis tas yra? Už kalėjimo tas kelias link fermų, kur paskui greitkelį gali išlyst. Žinom. Kai kažkada bandėm grobti furgoną. Ten bunkeris yra dar slaptas toksai. Bunkeris, jo. Gerai, varomės. Mes būsim tofti ir Mikiai vienoj. Informuokit mumis, jei kažkas ne taip. Mes dabar įvažiavom ką tik į pirmą tą namelį fermą. Pas ką tu čia mane veži? Pas nieką tave vežu. Kažkas šaudo, girdit? Kažkas šaudo. Ai, čia jūs! Važiuok, pravažiuokit. Šakės. Jis tiesi pro mumis kebra pravažiavot. Mes tam namelį matėt kur? Tas namas. Ferma. Racija, Eivi. Taip. Supratot, kur mes buvom? Eivi. Šakės. Matom policininkus, gerai. Racija, Justinai. Jo, klausau. Mes toj fermikį ir esam, supratot, kurioj? Gerai. Šakės, gerai tada. Gabrielė, turim greitai veikti, atkeršit jam. Gerai, Liudai, iš mašinus išlipk. Kur tas Liudas? Gerai, dabar sek mane, eini va tenai, matai va tas dėžutės, perlipi tvorą, nežinau kaip tu čia, neperlipsi tu jos. Stovi tada prie tvoros man. Ateik šičia. Šičia. Stovi va šičia prie sienos man, atstoji. Ten susišaudimus. Mentai nušauti ekipažas, kuris mus puolė. Gerai, nes nebūk dabar prie fermos, dabar aš su juo noriu išsiaiškint. Gabrielė, ką norėjom padaryti? Liudai, atsimeni Gabrielę? Liudai.
Kalbėsi, Liudai? Palauk. Laukiu. Čia nėra mento atvažiuojusi. Mes girdžiu, kad su manimi. Jie visi per gatvės važiuoja, jiegi. Jie tenai civilis su Eiviu šaudo su jais. Turim greitai veikti. Liudai! Gerai. Pradėk kalbėti. Jau mes įsišaudėm. Dar vienas šiandien atvažiavo, bet pabėgom. Kalbėjimo duona praradai, Liudai. Aš nežinau, nieko neklauskit. Atsimeni, Gabrielė klausė aš tavęs. Ne, Liudai. Atsisuk, na. Atsisuk ir pažiūrėk man į akis ir pasakyk, ar atsimeni, Gabrielė. Šausiu, jeigu neatsisuksi. Pradėk kalbėt. Neskaudės, jeigu nepradėsi kalbėt. Prisimeni, Gabrielė. Nu, truputuką atsimenu, gal aš įsienatys. Kas truputuką? 2 mėnesius tai gyvenimą gadinai. 2 mėnesius. Mano Gabrieliai tušikai gyvenimą. Gal biški trumpiau, kokie dar 2 mėnesiai. Kalėjimas. Ką atsimeni iš kalėjimo? Šitą merginą kalėjime, kuri ką tik išėjo. Nu, neskaitau to kaip išėjimų iš kalėjimo. Pabėgimų iš kalėjimo. Ką padarė? Manin papasakojo, ką tu sė darėjai. Mušėjai. Žaidėjai su savo ding ding dong ir jie. Tik kaip tai nekai... Liudai, tu mane lauk. Kaip tai? Tik buvo. Ką tu čia meloji? Ar galėtų ponas pareigūnas meluoti? Nu, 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 nu. Ponas pareigūnas. Tu tikrai ne pareigūnas esi. Aš matau, tu naujas. Kada pradėjai dirbti? O, čia žinok, kokia pirmą savaitę. Pirmą savaitę. Tai va tada nesisėbi iš kalėjimą atėjęs į komisariatą. Ko tikėtis? Susipažink, Krugelė Skai. Vardas tau turėtų galbūt girdėtas kažkiek būt, nes jis asmenis mane žino, bet nesvarbu. Dabar klausyk manęs įdėmiai. Tu gyvas iš šiandien išeisi, ką tu padarė, Gabrielė. Sprenti? Sprenti? Šakės tau bus dabar. Šakės tau bus. Nu, ko pradėkim. Ko labiausiai bijai? Galiu paklausti. Peilių bijai? Kraujo bijai? Peilių bijai? Neklausi jo, vis tiek bus tas. Va, pavyzdžiui, peilių bijai, matai, koks peilis. Gal kažkaip kitaip galima. Pavyzdžiui, kur čia tau dabar pradur, kaip čia galima krašyti. Taip, ups. Palauk. Ai, pilvukas toks fainas, jop, tararai, gane, Liudai. Kalbėk, Liudai, dar. Žinau, kad gali kalbėti. Oi. Žiūri, stiprus, nevelti kalėjimį išdirbęs. Bei ugnies. Vis tiek šalta, tai reikia ugnies. Bijai ugnies, Liudai. Tau gal pakurenti piški? Nebijai ugnies, Liudai. Koks skonis benzino? Koks skonis benzino, man pasakyk, aš nelabai žinau. Migdolinis, žinok. Koks? Migdolinis. Migdolinis? Dar ir humoristas, tu tuoj mirsi, Liudai. Ir dar sugebi humoraut. Sudėksi pragare, tai ką padarė Gabrieliai. O aš gal irgi susitiksim, žinok, pragare. Be abejonės, kad susitiksim. Gal kartu kažkaip, kažkur, kada. Turi pasiteisimą kažkai. Nori atsiprašyti, Gabrielės? Atsiprašysi? Tai gal kažkaip. Atsiprašysi ar ne? Gal kažkaip jo. Gal kažkaip jo? Kas kažkaip jo? Ką nori pasakyti jai? O, pristatė brigadą. Laiku, turim dar žmonių, matai? Kokia ta brigada, ką čia reiškia? Jėga, prisistatė. Kur kitas pareigūnas? Nu, ten jam nekai baigėsi. Kaip? Kas atsitikas? Kaip tai niekaip nekai baigėsi? Mlemba, dabar į tavo veidą žinos. Aišku, žinos, tu pak, palaukti iš kalėjimų išbėgai. Niekas nieko nežinos. Tai abiejais dabar pasišalinsim pareigūnais. Plastinio operacija. Turėsim dar vieną gavą šalinti, Ramūnai. Tai va, čia tas Liudas. Tuoj kraują netiks, padūriu pilvą. Paturi strak dabar. Tai atsiprašy, Gabrielės, aš noriu, kad ištartum atsiprašau, Gabrielė. Maldau. Aš einu pažiūrėt. O dabar sudėksi pragre. Atsitraukit, čia tuoj bus ugnies. Ei, labai daug nešaudykit, pareigūnai galit privažiuoti čia. Šaudysim, aišku, bet vis tiek. Oi, kerštum labai ilgai nedegė. Bent jau negyvas, žinom. Nežinom iš čia. Kol nepristatė policija. Važiuom į slikerį. Jūsų mašinos ieško? Vyrai, jūsų mašinos ieško? Ne.
Tai iš kur ieško, kaip jūsų mašinas gali ieškoti? Nu, realiai ir mūsų ieško. Turėsim važiuoti į slikerį pro oro uostą. Kad nesprasiu iš kur. Nežinau, įsijungiam racijas. Vyrai, dabar girdėt mane, sprašau, negirdėjo turbūt manęs racija buvo išjungus. Žiūrėkit. O, važiuosim... Kaip ten buvo, kas ten per sušaunimas, girdėjom daug kulkų. Papasakot šiek tiek. Ten mūsų spolė du policininkai, tai... Jo, po to jau ten daugiau privažiavo, tai mes jas susišaunim. O ta, kuri su mumis buvo, irgi nuvežėm, nušaunim. Ir vėliau dar nežmėtų dar vėliau atvažiavo, bet mes kažkaip pabėgom ir net mūsų nepastebėjo. Kokios stokelės su tuo, kuris pabėgo iš jūsų pareigūnas? Sirenos, sirenos, sirenos girdžiu. Mes jį nušovim. Nežinėta. Ramiai. Kur jūs ten greviais važinėjo? Nežinau, bet mes... Ir čia paslyda. Biški. Jo, biški paslyda, sakyčiau. Praleiskit. Spaudžiam. Šaudit? Dar nešaudik. Pravažiavo pra mumis, bet seka jos. Ir atsigratykit jų. Jau matau, kad moka šaudyt. Dabar išsendi šorą, jeigu jie važiuos, mumis pamatys. Taip ir yra, išsendi šorą važiuoja. Nu, jop tarą raiką, tu pablūdai! Tokit! Važiuojam. Gabrielė, šaudyk, dabar jau tau laikas šaudyt. Šaudo. Dabar jau pamiršau laikas... tos kilus. Dabar jau laikas Dživeganui parodyti, ar jisai moko važiuoti ar ne. Žinai, ką bandysim daryti? A, jie tiesi mums nugaros. Oi, blemba, jie mums tiesi prie nugaros. Yeah. Šakas, jie mums tiesi prie nugaros. O tu žinai, ką reiškia? O tai yra labai blogai. Nes mes nespėsim į slik ir ištelį įstot. Tada turėsim daryti posūkių. Daryti dar posūkių. Ir tu turi mokėti šaudyt. Pamiršu per tiek laiką, žinok, savo šaudymo skelas, žinok. Šičia patogas yra normalis uždėtas, šičia patogas neprašaunamas, bet tas gerai. Dabar vėl suksim, turim į aikštelį važiuoti į slikerį ir tada jie mūsų nebemato. Sukam. Kur yra? Išlaužiam vartus. Kur mentai? Nėra, dinga. Pametėm, no way! Liplauk. Nejaugi pametėm šiltai paprastai, jie ką tik mums už nugaros buvo. Aš sakiau, kad ratus sukant bus gerai. Kur vyrai? Jo. Reikia jūs lauk dabar. Racija, visinai, situacija. O, mes prie slikerio. Prie slikerio? Atsarginės buvo mentų čia. Ką tik mus sekė už nugaros. Matau, mentus pravažiuoja labai greitai pro mumis. Jaaap, nes dabar jie nebesupranta, kur mes esam. Jie dabar panikui turbūt, nes nesupranta, vat kaip mes jūs pamėtėm. Kas čia vaišta? O jezau, o pablūdot, išgazinot mane, kai nežinau ką. Iš viso. Kaip duosiu į galvą kitą kartą, jeigu šitai prisėlintis iš nugaros. Sveiki, ir mes prisėlinam ramiai atėm. Daik tu sau, ta prasme, aš pro langą žiūriu, jūs čia gal atsirakim nuo langą, da pamatysim langą pro langą mums. Kaip jums sekėsi pabėgti? Nu, nesunkiai. Tuoj pasižiūrėsiu į mašiną ir suprasim, kaip jiems sekės pabėgti. Kur mašiną pasistatyti, saugiai tikiuos. Mūsų tai apšaudyta visą net be langų. Ai, jūsų tai sveikus kapitėlė, jūsų net nieko nepalėtė. Maladiet. Ai, einam į vidą. O reikia jau čindama šičia dintis tvarkyti, nes šakės, kaip žiemam bus. Nepagėti.